Sveiki, aš esu Vygintas, vienas iš daugelio analitikų Large Corporates and Institutions skyriuje. Čia finansinių nusikaltimų prevencijos skyriuje aš jau dirbu 3 metus. Prieš tai buvau mokytoju ir jokios patirties su finansais arba bankininkystė neturėjau. Perskaitęs apie tai, kad Danske banke galėčiau prisidėti prie pinigų plovimo prevencijos, labai susidomėjau, atėjau darbo pokalbį, praėjau pradinius apmokymus ir esu čia. Ir trumpai pabandysiu nupasakoti, ką šiame darbe aš veikiu. Tai visų pirma, reikia turbūt papasakoti, kokioje komandoje aš dirbu. Tai aš dirbu su Large Corporates and Institutions departamentu. Mes aptarnaujam įvairaus pobūdžio didelės ir stambaus kapitalo įmonės, kurios gali būti labai įvairios. Tai nuo gerai pažįstamų prekės ženklų, kurių logo galime sutikti ant įvairių pastatų fasadų, tai gali būti ministerijos ar finansinės institucijos. Tačiau nepriklausomai nuo to, kokio dydžio yra tos įmonės ar kokį kapitalą jos kontroliuoja, jos nėra apsaugotos nuo finansinių nusikaltimų, nuo pinigų plovimo. Iš to išplaukia pagrindiniai mūsų uždaviniai banke, tai visų pirma užtikrinti, kad mes pažįstam savo klientus, įvykdyti pinigų plovimo prevenciją ir užtikrinti, kad nebūtų mūsų produktai naudojami teroristų finansavimui. Kam to reikia? Atrodo banalu, bet paprasta. Be šių pagrindinių uždavinių mes negalėtume užtikrinti finansinio saugumo savo klientams, mes negalėtume užtikrinti visuomeniai, kad neremiamas teroristų finansavimas arba nėra vykdomas pinigų plovimas. Jeigu nepažinotume savo klientų, tai negalėtume užtikrinti finansinio stabilumo geriausių paslaugų. Todėl į šitos uždavinius bankai žiūri labai rimtai. Tokie analitikai kaip aš stengiamės įgyvendinti per 2 procesus. Tai pirmas yra onboardingas, antras yra ODD. Tai onboardingas yra naujų klientų priėmimas į banką, kuomet mes stengiamės susipažinti su į banką atvykstančiais klientais. ODD tuo tarpu yra kiek komplikuotesnis procesas, nes mes jau nebesusipažįstam su naujais klientais, bet pasižiūrim į jau esamus banko klientus, kurie pas mus jau yra porą metų, arba daug daugiau negu porą metų. Ir peržiūrim, kokia buvo jų finansinė veikla, kaip jie elgėsi su produktais ir peržiūrim visą tą informaciją. Kaip įprastai atrodo mano darbo ciklas, mano kasdienio rutina? Tai įprastai pradedu nuo to, kad man yra priskiriamas naujas klientas, kurį man reikia peržiūrėti. Pradedu nuo pradinės peržiūros stadijos, jos metu aš surinku visą prieinamą informaciją, kuri yra mūsų banko vidinėse sistemose, tiek banko išorėje. Pasižiūriu, kuo dokumentacija skiriasi nuo buvusios. Atlieku transakcijų analizę, pasižiūriu, ar grupės struktūra pakito nuo praėjusių metų, ar nėra naujų naudos gavėjų. Ir visą tai peržiūrėjus, aš surenku klausimyną, kuris turi būti pateiktas klientui ir informacija, kurios mums trūksta, bus pristatyta mums. Aš pats nebendradarbiauju su klientu, tam yra skirta atskira komanda. Ta komanda įprastai ODD proceso metu jau yra gerai pažįstama su klientu, bendrauja nebe pirmus metus ir dažnai netgi žmonės, kurie dirba banke, pažįsta tuos kontaktinius asmenis ir pažįsta juos tiek gerai, kad jau žino, kiek jie turi gyvūnų ir kokie yra tų gyvūnų vardai. Ir kuomet jau atsakymai yra pristatomi man, aš pradedu 3rią fazę, kuri yra vadinama apibendrinamąja. Jos metu aš peržiūriu pateiktus atsakymus, visą informaciją, kaip jinai atrodo ir parengiu rizikos vertinimą, ar klientas mums kelia kažkokių pavojų, ar įmonė atrodo standartiškai ir įprastai čia ODD procesas ir pasibaigtų. Tačiau kartais kyla įvairiausių sunkumų ar iššūkių, kurie man pačiam yra įdomioji darbo dalis. Tarkime, vieno
atveju aš turėjau tokią situaciją, kad pradinės peržiūros metu atlikau transakcijų analizę ir pastebėjau kažką, sakykime, neįprasto. Klientas, užsiimantis vienokią veiklą, atlieka daug smulkių transakcijų į valstybės, kurios niekaip nėra susijusios su įmonės veikla. Tas man pasirodė keista, nes sumas mažos, privatus asmenys, o ne kažkokios įmonės. Man kilo klausimas, paprašiau pateikti platesnį paaiškinimą, kam jos yra vykdomas. Ir po to, kai mums buvo pateikti atsakymai iš kliento, neradau jokio tinkamo paaiškinimo. Todėl aš kreipiausi į atitinkamą komandą, kuri nuodugniau pasižiūrėjo į tuos pavedimus ir priėjo prie išvados, jog tie mokėjimai buvo vykdomi už eskorto paslaugas, kas be abejo atrodytų be galo keista. Yra buvę ir kitokių atvejų. Pavyzdžiui, vykdant apibendrinamąją stadiją, tiesiog atlikau medijų paiešką ir pamačiau, kad yra vykdytas žurnalistinis tyrimas, kurio metu buvo nustatyta, kad galimai įmonė moka kyšius artimuosiuose rytuose, ten, kur įmonė turi savo dalį veiklos. Nepagautas yra nevagis, bet kaltinimas yra žinoma rimtas. Dėl to į tai turim pasižiūrėti labai atsakingai ir aš atlikau detalę analizę, kam ir kaip yra naudojami mūsų produktai. Žiūrėjau daugiau internetinės medžiagos apie vykdytą tyrimą ir savo įžvalgas jau pateikiau specialiai komandai, kuri su tokiamis situacijomis tvarkosi. Gali būti atveju, kuomet įmonė, kuri jau daugybę metų bendradarbiauja su mūsų banku, pakeičia savo grupės struktūrą. Tai yra, kad dalį įmonės akcijų nusiperka, tarkime, rusiško kapitalo įmonė. Karo prieš Ukrainą metu, aišku, toks žingsnis būtų nepriimtinas ir netoleruotinas. Todėl taip pat šitokias situacijas turime perduoti kitai komandai. Ir tai yra tik tai keletas situacijų, kurios parodo įvairovę, kokio platumo gali būti mano darbas. Būna lengvesnių situacijų, būna labiau komplikuotų situacijų, tačiau man pačiam yra gera žinoti, kad aš prisidedu prie saugesnio finansinio pasaulio. Žinau, kad kuomet aš randu kažkokių įtarimų apie neigiamą veiklą, kad galiu perduoti atitinkamoms komandoms tas situacijas ir jie išnagrinėtų, kiek jos yra pavojingos. Kas liečia mane patį, aš galiu pasidžiaugti, kad prisijungęs prie komandos gavau krūvą naujų žinių. Supratimą apie tai, kaip veikia sankcijos, finansų rinka, banko produktai. Gaunu progą susipažinti su įvairiomis įmonėmis, kurios veikia skirtingose pasaulio vietose ir taip gaunu žymiai platesnį pasaulio vaizdą ir plečiu savo akiratį.